kur savivaldybės kontrolė, pone Zuokai, kad leidžia taip miestą į skolą varyt? Tai kur čia ta kontrolė? Tai šiuo atveju čia kontrolė ir tai tie dalykai nieko bendro neturi. O kalbant apie poną Šerkšną ir apie jo, sakykime, indėlį, tai šiandien būtent dėl minėtos mens Vilniaus miesto gyventojai artimiausius metus permokės už buitinių atliekų surinkimą sutvarkymą 100 milijonų litų. Dėl būtent jo vertinimo ir veikimo ir mažo to. Ponas Zuokai, jūs dabar paskleidėte miglą ir taip padarėmas Šimašiui. Leiskit man pabaigti, gerai? Gerai, pabaigsiu. Jūs galėsite paliauti komentuoti, matyti tokia natūraliai kultūringa diskusija. Mažo to, netgi jisai, dirbdamas interesų grupėms, su kuriomis dirbo būdamas savivaldybės sistemos darbuotojų, netgi bandė neteisingai apkaltinti specialiųjų tyrimų tarnybai tam, kad padaryti spaudimą kai kuriems valstybės pareigūnams, kad jie nereikalautų skaidraus viešojo pirkimo. Gerai, dabar atsakysiu Remigijus Šimašius, pone Zuokai, ką už jūsų nugaros? Kad atvesite žmonės į tarybą. Jo, jūs labai smagu, kad įsitraukite paskutinio penketuko žmogų ir jį dabar apkaltinat nebūtais dalykais, tai yra jūsų rodo deja arogancija ir žemą lygį. Pone Zuokai. Taip, prašau vienodo standarto laikytis. Sutinku, tai yra žemas lygis. Labai žemas lygis, paskleisti tokį melą yra, no comments, kaip sako.